Ir noriu paklausti, ar daug yra žmonių pirmą kartą tokiam renginį. Pakelkit rankas gal. O, vieną matau. Ačiū Dievui, kad yra pirmą kartą tokių žmonių tokiam renginį. Tada pristatysim, kas čia per renginys, kur jūs papuolėt, kad neįsigastumėt, nebijotumėt. Ir manau, reikėtų įsteigti tokią pareigybę vienam broliui, kuris kaip etatinis pristatytojas yra bendrygas linksmai, drąsiai. Tai kviečiu Vidmantą. Gerai, kad pasiėmiau į ranką, žinokit, taip jinai ir liktų ten kažkur tai. Visą laiką eidamas galvoju, reikia pirmiausia pristatyti knygutę, kol dainu ir pamirštu. Ir žinokit, kai aš ją pradėjau skaityti, galėjau bombos sproginėti, žinokit. Belekas būti niekai negalėjau nustoti. Ryte, rytas jau aušta, žiūriu, aš apsižliumbęs, galvoju, viešpatie, čia apie tokius dalykus rašo. O aš galvoju, kad labiausiai tikintis pasaulio žmogus, tai kur aš buvau visą gyvenimą, gal už radiatorius užkritęs ar ką. Aplinkui mane tokie dalykai darosi, o aš nežinau, nematau. Bet kai papuoliau šitą bendriją, aš galvoju, kad labiausiai tikintis iš tikrųjų pasaulio žmogus. Bet pasirodo, dvi savaitės mušiausi su visais, žinote, nes ten toj galvelėj labai begalė visko pridėta. Žinot, gyvenimas prideda, prifarširuoja, ko reikia, ko nereikia. A po dviejų savaičių suvokiu, kad net nepradėjęs tikėti buvo, įsivaizduoju. Nes mano tikėjimas buvo toksai, reiškiasi taip. Aš ne tik tikiu, kad Dievas yra, bet aš žinau, kad Dievas yra. Tai reiškiasi mano supratimo aukščiausia tikėjimo forma. Klausiu dabar kaimynų savo giminaičių, ar tiki? Jo, tikiu. Nu ir kas savo Dievas? Nu ir piešia kiekvienas. Kaip jam patinka pagal jo sugėdimo laipsnį. Kiekvienas tokį stabą nusipiešęs, aš irgi buvau savo nusipiešęs, tokį fainą patogų, žinot. O čia mano Dievas. Bet jisai savo Biblijoje preiškės. Jisai tik tai, būtent jeigu ne biblinis dievas, tai jis nusipieštas gražus, toks fainai patogus stabas. Jo, bendryje. Ne klubą, žinokit. Į klubą labai sunku papulti, o dar sunkiau iš jo išeiti. Ir ne bažnyčia. Jeigu dabar pakeltumėt rankas, kiek čia katalikų yra? Kiek yra sekmininkų? Yra. O ten iš tikėjimo žodžio, dar daugiau ten visokiausių sektantų yra, ne? Jo, ir pravoslavų yra, ne? Yra. Eklesija yra, jo. A Dievo vaikų ar yra? Jo, matot kaip yra. Reiškia, kai vieną suvokim, Biblijai parašyta, ne eklezijai, ne sekmininkams, ne katalikams parašyta. Kaunui, parašyta Vilniui, parašyta Panevėžiuje, ne? Miesto bažnyčiam parašyta. Ir mes sėdėm viename laive. Kruiziniam, įsivaizduojate? Kiekviena ta denominacija tai yra kaip virutė, žinot, va tokia. Patraukiai gali nutrūkti, bet jeigu visas mes suvysim aprink Jėzų Kristų, gausis toksai storas linas, kur tavo laivą pririšė. Prie krantinės jokia ten vietra, kur ten velnės nenutems. O mes visi jame. Piktosis mums nori tikit, netikit paskelbęs karą. Ir mes jame esam. Bet mes visi esam vienoje barikadų pusėje. Jėzus Kristus mūsų visų viešpas. Mano nuosavas teisumas yra mano pasidžiausias priešas, žinote. Aš viską žinau. Ir aš noriu spręsti, kas gera, kas bloga. Bet dar yra vienas didelis priešas mūsų denominacinis teisumas. Mano bažnyčia yra tobula, visi kiti eisi pragarą. Rodykit man tobula bažnyčia, žinokit, aš kai ją nueisiu, tikrai rasiu ko prikipti ir jinai jau nebebus tobula. Jo. Tai va, dar kartą sakau, ne bažnyčia, bet bendryje. Ir ne klubas. Bendryje, žiūrėkit, kokį mes turim nuostabų bendravimą, ne? Jokių skirtumų nėra. Ar bedarbis daleiskim, ar dirbantis pensininku, ar aukšto rango valdininkas, ar karininkas kažkoks. Socialinių skirtumų nėra.
Rasinių skirtumų nėra, tautinių skirtumų nėra. Mes Dievo vaikai. Už tai tas bendravimas toks nuostabus. Sėdim prie stalo. Vienas tik gal nesenai nuo konteinerio, kalėjimo kamščius buvęs išėjęs sėdė. Sėdi prokuroras, sėdi teisėjas prie to pačio stalo. Ir mes džiaugiamės, mes įsivaizduojame. Kokius stebuklus Dievas padaro? Bendravimą turim. Tas pavadinimas yra pilnas. Tarptautinė pilnos evangelijos veiklių žmonių bendryje. Žinokit, tarptautinė jinai yra. Begalė pasaulio šalių, begalė daug. Pas mumi atvažiuoja ir mes nuvažiuojam. Įsivaizduojate, šitą žinią apie veiklių žmonių bendryje atkeliavo iš Australijos. Lyg tai jos nebūtų Vokietija, ar kur nors čia, arčiau Anglijoje, Skandinavijoje. Visur buvo šitie skyriai įsteigti, bet ne, Dievas, žinot, jisai jumorisas, jumoro mėgsta. Iš Australijos man per visą pasaulį šitą žinią atnešė. Ir mes kitą kartą nusibastom belė kur. Per visą Rusiją, ten Ukrainoje, kažkur tai Skandinavijoje, Singapūre, Lotynų Amerikoje. Iš tikrųjų, Dievas nusiunčia, a ką čia su jo be nepasiginčiasi. Visas pasaulis turi išgirsti evangeliją. Tarptautinė yra. Veiklių žmonių. Kokia prasme mes veiklus? Kiekvienas dirba kažkokį savo pasaulietinį darbą. Ne vieno nėra, kuris šitą bendrėje tarnautų. Tai yra, mes turim bendrėje 102 narius, kad gautų nors kokį centą atlyginimą. Nesvarbu tai, ar iš miesto, ar iš Europos Sąjungos, ar iš kokius sponsorių. Ne, mes tiesiog nuo šeimos savo pinigus ir savo atlyginimo. Kas dirba verslininkų, kas dirba mokytojų, kas dirba tiesiog galbūt pašalpų gavėjų arba pensininkų dirba. Iš tos, kieno didelės skurdžios pajamos, nesvarbu, mes tai darom. Ir džiaugiamės, kad galim tai daryti. Iš tikrųjų, aš džiaugiuosi. Va, jau mes šiandien buvom, tarnavom Eklezijoje ir dabar čia atvažiavom. Ir su džiaugsmu, nu, iš tikrųjų, įsivaizduoja, Dievas kažkur tai ima ir tave naudoja. Vau, pačiam Dievui aš rūpiu, ne, dar iš kažkur tai siunčia ir duoda kažkokią tarnystę, ne, kaip fainai. Oi, man tai nežinau, man tai didžiausia jėga. Aš džiaugiuosi, atsidžiaugti negaliu. Žmonių, šita bendrija yra subalansuota vyram, bet tinkamai moteriai. Subalansuota vyram, žinote, dėl vienos priežasties. Dievas pasižiūrėjo iš savo galybės į bažnyčias ir nuliūdo. Žinot, kas nuliūdino Dievą? Mes vyrai nuliūdėjom, mūsų nėra bažnyčiose. Nėra. Statistika yra baisus toks mokslas. Tyria, kaip žmonės elgiasi tam tikrom situacijom. Ir žinokit, ištirta, kad bažnyčiose maždaug vienodas vaizdas, nesvarbu, tai Lenkija, ar tai Vokietija būtų, ar tai Rusija, ar tai Lietuva. 10 moterų vienas vyras, tarp moterų įsimaišęs senukai, vaikai. Nu, vienoje kitoje galbūt skirtumas biški nedidelis, bet maždaug, va, statistika yra šitaip sako. Įsivaizduojam, mes vyrai nuliūdinam Dievą, mes einam į bažnyčią. Klausia, kodėl jūs neinat į bažnyčią? Oi, čia tai silpnųjų reikalas, žinot, vaikų, mašiučių, bobučių ten, va, nu, gal tau žmonelė gerai čia. Tu tikė, nu, vyrai mes žinot, nu, tokie liūtai karaliai, brėžiai, patys didžiausia visame miške. Patys viskas mes mokam spręsti, viską žinom, nu, ką tu čia man pamokysi ir pasakysi. Tai gerai kažkoks tai nulankesnis, tai kai sakant, dar bent mokslo akademijoje kažką pasimokęs. Į tai retas, o daugiausiai mes viską žinom. Nu. A jeigu ko nežinom, sakom, tai nereikia, va tau. Londone vidury vandenino, reiškia, tas vandeninas jau grinai didžiulė srutų dobė, kur nekrantų nesimato nieko, jau matai, kad tik tai užteko, jeigu trim kartam orai gurkšėl, nu ir tada reikia, Dieve gelbėk. Nu, tai aš lygiai taip pasimonim buvo. Irgi reikėjo Dieve gelbėk, paėmė už to vieno kišančio plauko, kuris jau iš tų srutų kišo ir ištraukė, va. Tai va šitai, mes va tokie vyrai ir esam tokie išdidi tauta. Nenorim niekam atiduoti sprendimo teisės patys galvojame. Bet sudūžta, mes kartais paverkiam, lindė į kampą kur nors, bare pasiskundžiam, dar kur nors, svetimo moterim pasiskundžiam. Iš tikrųjų, va šitai viskas vyksta. Pilnos evangelijos nepaminėjau. Tai iš tikrųjų, kas parašyta šitoj knygoje, tai yra Dievo žodis, žinote. Instrukcija, kaip gyventi. Nusiperka brangų daiktą, ne, dirbo ten kelis mėnesius, gal metus, ne. Taigi nejungiat, neperskaitė instrukcijos, nugi užlims. Pinigų gaila, ne. O čia su savo gyvenimu mums negaila, ne. Be instrukcijos, be nieko, einam, viskas atrodo gerai, ne. Šventas raštas, žinot. Nu, bet žinot, raštų šventų yra nuo to, kas tavo Dievas.
Leiskim paprastas dalykas. Man, kai pirmą kartą Biblija pasakė, kad čia yra Dievo žodis ir instrukcija, kaip gyventi. Nu jo, sakau, musulmonai apie Koraną tai sako, sakau, žydai apie Talmudą, budistai ir indusai apie Vedą, sakau. Lietuvių pagodys jam Eglė Žalčių karalienė yra užkoduota Biblija. Aš per savo ausim girdėjau, stovėjau ir girdėjau. Iš vieno tokio aukšto rango jo. O man, kadangi mano hobi buvo kulinarija, aš turėjau tokį labai fainą kulinarijos knygą vadovėlį, tai man buvo šventas raštas, patikėkite. O kažkam tai žinau, o tokiu užkietėjusiu ribokų, žinokit, kad jam žvejybos o ta knyga yra, žino, šventas raštas. Tai vat mes turim suvokti iš tikrųjų, kas mūsų Dievas. A jeigu jo per tą knygą kalba mūsų viešpats Jėzus Kristus, tai mielas žmogau, sesė ir brolau, nu nesiginčyk, Dievas jis geriau žino, jis tobulas ir jo planas mums tobulas yra. Nu va, reiškia, esi subalansuota vyram dėl tos priežasties, kad vyrų mažuma, o tinkama moterim, kodėl? Klausykit, mielosios, taigi jūs esat mūsų žmonos, mūsų seserys, mūsų mamos, dukros, klausykit, supančios mūsų. Nu, mūsų grožis, grožybė. Ir iš tikrųjų, ir daug labiau bendraujančios esat, įsivaizduojate. Mes vyrai kitą kartą įlendam savam rate, o moterim daug tai yra lengviau. Ir iš tikrųjų, pagalbininkės, kaip yra smagu, kai reikia stumti vežimą į kalną, žiūri, kad tau ne tik, kad netrukdo, dar bet prilėkia ir padeda į tą kalną stumti. Oi, tai yra malda kartu iš ryto, kartu malda vakare. Aiškiai pasakyta, kur 2-3, mano vardu ten yra, sako, nuo 1-10 tūkstantis, o nuo 2-10 tūkstančių. Geras dalykas, kai tai tavo įrašo, dviesi su žmona, meldėsi, žinai, kad 10 tūkstančių, nu, subėgsi. Nu, va, tokia aritmetika Dievo duota mums, kiekvienam, mes turim suvokti. Ir irgi, va, tas įvūkdymas, jis melsis, va, visur, tai man didelė yra tapo. Aš niekaip nesuvokiau, kol aš Bibliją nesuvokiau, kad tai yra Dievo žodis, kad Jėzus Kristus kalba ir kad tai gali būti man įrašyta į mano širdies plokštės. Ne taip kaip Mozė akmens plokštės. Tik reikia paprašyti, aš uždėjau ranką ir pasakiau, viešpatie, kalbėk man, sako, aš tavo tarnas klausau, įrašyk man į mano širdies plokštės, ne taip kaip Mozė akmens, kad aš viską čia suprasčiau, žinočiau, kad man čia nebūtų kažkoks Armagedonas, totalus išnaikinimas, kažkokie žvaigždžių karai, nieko nesuprantama. Po 2 mėnesių man ar po mėnesio padovanoja tą Bibliją, aš atsiverčiu, žinau, ką žinau. Nu, neįtikėtina, tai lygiai tas pats, kad būčiau matematikoje dvietukininkas, vieną dieną atsikėjęs, žinau, kad visą dieną daleiskim kursą super, į tarp mokyklinę olimpiadą siunčia kaip matematiką, o šiaip taip nutinka iš tikrųjų, ir Dievo jėga tai padaro. Ką aš dar galiu pasakyti? Aš nieko nežinojau apie dvasinės dovanas, nors galvoju, kad labiausiai tikintis pasaulio žmogus. Apie šventos dvasios krikštą nieko nežinojau. Aš neskaičiau. Aš savo įsivaizdavau, aš savo gyvenau, atlikinėjau kelionės, važinėjau po atlaidus, PZ, Šiluva, Vilniaus visas bažnyčios, pliusiukus ant sienos dedu. Apie minusiukų jau po pusės valandos daugiau negu. Dabar, kai aš gyvenu Dievo žodžiu ir stengiuosi vaikščioti pagal jį, aš suprantu, kad savo tą kūną turiu prikalti, reikalo aš jį, ne, einu 100 metrų, nespėjo nueiti, žiūrėjau, slypa į mane, tas kūnas nulipęs. Nu, tai taip mes gyvenam, bet viskas yra įmanoma su Dievu. Jisai dėl mūsų, dėl visko. Aš dabar nenusimenu, jeigu aš parkritau, žinau, jis pakels. Aš einu, jeigu pinigų kažkur tai praradau, žinau, kad jo tai pinigai. Sveikatos trūksta, viešpatie, jeigu tau reikės, duosit tos sveikatos apšiai. Aš viską turiu, kas man reikalinga gyvenimui, dievotumui iš tikrųjų. Ir būtent va todėl, kai šitai bendrijai papuoliau, taip. O tai buvo 5 žingsniai pirmin, 4 atgal, 5 pirmin, 4 atgal. Tai buvo tokia kova su vėjo malūnais. O čia aš nežinau, kaip įsėdęs būčiau į žinot, tą greitąjį traukinį. Čia man pradžioje buvo bendrėje liūdėjimas toks. Taip lyg tai būčiau įstojęs į 7 mylius batus. Kaip žingsnis, taip 7 mylios. Kaip žingsnis, taip 7 mylios. Reiškia, va toks dvasinis augimas, toks pagreitis čia ir koks pagreitis paprasčiausia, kad aš buvau va, paprasčiausia religija. Jau atlikinėjo apeigas, važinėjau, atrodo, dariau kažką tai Dievo. O Dievo nereikia nieko, jam reikia, o mano širdies, kad aš vaikščiočiau su juo. Apie prezidentą aš galiu kalnus knygų paskaityti, ne? Žinoti, ten metus laiko studijuoti, pabelsiu pas jai duris. Aš sušoksiu apsauginiai, uždarys, dar ratus išmės. A bet jeigu aš kartu ten
prie laužo, prie palapinių porą naktų. Per negosim, šašlikus pavalgysim, aš atvažiavęs taip pat pabelsiu duris, įdomu, kur mane padės. Vat klausimas, bet tikrai jau niekur neuždarys. Taip lygiai tas pats, vaikščiau su Dievu ir žinot apie jį nėra tas pats. Viskas, amen. Ačiū Vytmantai. Oi, gaurai, žinokit, čia jau įkėdė. Jo, knygutė kainuoja 2 eurus, jeigu norėsit keletą turim įsigyti. Kas neskaitęs, aš kaip prisijungiau prie bendrijos, tai nesu knygų skaitovas, bet šią knygutę 3 kartus perskaičiau. Vat labai, labai uždegė, palėtė mane ir raginu visus, kas neskaitė, paskaityti. Tai yra pilnas bendrijos pristatymas. Jo, tai ačiū Dievui iš tą bendriją, kuri gelbėjo vyrus, kurių labai mažai matosi. Ačiū Dievui, kad čia daugiau vyrų matosi. Ir daug šviečiančių vyrų matosi. Vidmantas nepaminėjo apie Dėmoso toj knygutį, kad šviečiančius vyrus Dėmosas, kai pamatė pirmą kartą, kvietė liūdyti. Paliūdyti dėl ko tu tiki Dievų. Tai va tą mes dabar ir išgirsim. Labai daug vyrų yra šviečiančiais veidais, bet ne visus spėsiu pakviesti paliūdyti, kadangi laiko trūkumas bus. Tai pirmam liūdėjimui norėčiau pakviesti mūsų brolį iš Vilniaus, o po to pasinaudosim ir kitų brolių iš kitų miestų. Jo, Tomą norėčiau pakviesti. Žinau, kad jis turi nuostabių giesmių. Negirdėtų mums, aš padarsim Tomą, Tomą kviečiu. Galite mūsų žmoną ateiti. Vaizdingo pristatymo. Buvau sužavėtas, kaip Dėmosas Šakarijanas veikia ir išvažiavo į Ameriką. Viskas man taip į atmintį išplaukė po jo pasakojimo. Šaunuolis, man tai ačiū. Bet iš tikrųjų tai yra tavo gyvenimo istorija, aš tave pažįstu. Girdėjau tavo liudijimą. Tu negalėjai kitaip. Todėl, kad tavo širdį Kristus atgimė garbėjau. Ir tą daro bendryje, žinoma. Na, mes norėjom paliūdyti truputį iš savo gyvenimą. Ilgai laiko neužimsim, kad iš tikrųjų dar yra daug norinčių jų. Mano vardas Tomas, man 59 metai. Bendryje aš 2 metai. Nu, koks mūsų koziris gyvenimo? Mūsų šeima. Taip, kur Dievas mums darė, 15 berniukų ir vieną mergaitę. Todėl mes neatsitiktinai čia nuėjai šitai bendrijai, kuri mane paveikė tuo, kad čia galim išgirsti buklingų istorijų apie atgailą, apie tai, kaip Viešpats surado. Aš irgi norėjau šiandien papasakoti trumpą liudijimą. Bet eina, pasakyk, kas tau įsimintiniausia pirma. Kaip Dievas mus vedė, padėjo, gal turi ką papasakyti?
tam ir yra vyras, kad visą laiką išsrėptų tai, kas sunkiausia, žinoma. Bet pats košys ir prisivėliau, kadangi aš su jie nebuvau susitaręs iš anksto. Nu, gal tai įsimintiniausia diena? Ne, tokios nėra. Kiekviena unikali ir tam vaikų mūsų darbė su vaikais. Žinoma, Dievas visą laiką žiūrėjo į pagalbą. Norėjau papasakoti trumpą istoriją. Be visų galybės Dievo palaimų, kurią jis iš pat skiria. Visų pirma, visi vaikai sveiki. Ačiū Dievui. Be problemų. Visi Lietuvoj. Kiekvieną kartą džiugina mus aplankydami. Ir aš prisimenu vieną vakarą, kai mes turėjom 7 vaikus, tai buvo apie 900 metus. Diena buvo išėjus į pamaldas ir aš likau vienas pats skambutis į duris. Ir užėjome žmonės, sako, mes tada dar vadinosi ne savivaldybė, bet vykdomasis komitetas. Sako, čia jūs dauginat didelę šeimą, mes norim jums padėti, ar jūs nieko prieš, jeigu mes jums įteiksim taloną automobiliui VAZ-2105. Jūs, sako, lyg ir nieko prieš, bet jūs nors užėkit, pasišnekėsim, kaip čia dabar taip. Ir iš tikrųjų taip Dievas veikia, ir iš tikrųjų čia nepasaka. Galima daug būtų užšnekėti, kaip viešpats išėjo į pagalbą, nes maitinti vaikus reikia, kaip tu tiek uždirbsi. Dievas viską darydavo. Ir iš tikrųjų tai, kas gyvena tais laikais, iš jaunimų, tai čia sunku suvokti. Bet tais laikais gauti naujai mašinai taloną, kur buvo neįmanoma. Tai čia buvo kažkas antgamtiško. Ir paėmėmės tą mašiną 2 dienas prieš naujus metus, prieš patį pabrangimą. Kad atvyko be pabrango, tai irgi buvo Dievo malonė. Kodėl aš pasakau apie mašiną? Todėl, kad pagrindinis mano pasakomas tuoj bus, bet jis surištas su tą mašiną. Ir prieš tai, kai aš dar neturėjau kitą darbą, man teko truputį važinėti taksi. Ir štai su tą mašiną važinėjau. Bet kadangi tada tik atsirado galimybę uždirbti, žmonės labai metėsi į visokius uždirbius. Ir tai buvo gyvi pinigai su taksi važinėti. Kažkiek tai uždirbti, prisidurti prie algos. Ir tu nuoničiu buvo galimybė, aš kaip dabar atsimenu, stoviu Karoliniškės su taksi stotelį. Gal koks 40, mašina iš viso 60. Tokia buvo eilė. Galvoju, ką čia daryti, ar knygą skaityti, ar dar kažką užsiimti. Nes teks laukti porą valandą, jeigu netrejate. Ir šiuo iš priekio ateina, nu gal kokie 5 vyrai, bet tokie brigadiniai, kas žino Vilniaus brigadą, kaip buvo 90 metais. Tai va tokie, galvoju, iš kur jie taip traukia ir kur jie eina. Bet jie taip tikslingai į mano mašiną ir į 40 atsisėdo. Mašina persilenkė, 3 tokios spintos, 4 įlipo. Ir galvoju, kas čia dabar bus. Sako, važiuok į Gariūnus. Nu, man pasidarė aišku, koks bus tolimesnis mano maršrutas. Ir aš supratau, kad jiems buvo reikalinga mašina, nes čia buvo pikapas ir jie nutarė, nu, kad jie bus savininkais tos mašinos. Toliau. Bet kažkaip tai, kas dirba taksi visada, žino, kad įvairias situacijos būna, papūlų galima, į ganėtinai pavojingas. Ir mes išvažiavom, tą mašiną persikrypus, nors ir naują, bet dar traukė. Ir jie tarp savę žiūriu, kažko tai nesutarė. Ginčinasi, o tas jau vyveliausiai susėdė iš šalia. Kaip mūsų vaikai sako, ne keleivio sėdynė, bet mamos sėdynė. Kur visada sėdė mama. Ir jis atsigrįžęs, o tas vyrus labai piktai taip sureagavo ir pasakė, palikit ramybę šitą žmogų pasi 7 vaikai. Nu, tai buvo stebuklas, į kurį aš ir dabar neturiu atsakymo. Mes čia su Vincu sėdėjom, šnekėjom apie angelus sargus. Tai va toks gyvenime angelas sargas man akivaizdžiai parodė, kada tu esi Dievo globoje ir kada tu joje nesi.
Ir jeigu Viešpats apleistų ir mes kiekvieną rytą melžiamės, o ką mes tą darom? Kad Dievo apsauga mus lydėtų, vaikus augintų, namus apgintų, duotų duonos. Ir aš šiandien galvoju, mes dažnai užduodam klausimą. Dieve, kodėl neatsakai, kodėl neišėjai į pagalbą? Bet tik pagalvokit, kas būtų, jeigu Dievas iš tikrųjų paliktų. Ir štai, kad mes taip nebegalvotume, Viešpats parodo tokius stebuklingus dalykus. Tie žmonės nuvežė juos, kur reikia, jie pasakė, mes tau užmokėsim viską, ir dvigubą, ir trigubą, ir keturubą, kiek ten užmokėjo. Jeigu turi problemų, užvažiuok, visada būsim tau naudingi, reikalingi. Aš tik atsisveikinu, ačiū Dievui, daugiau aš jūsų nepamatysiu. Ir daugiau aš jų nepamačiau, aišku, ačiū Dievui. Bet aš jam linkiu, jiems, tiem žmonėm, linkiu, kad taip, kaip man Viešpats apreiškia ir panaudoja juos, man parodyt, ką reiškia būti Dievo globoj, tai kuriems Viešpats taip pat apsireiškia ir būna maloningas. Aš jūs visus noriu pasveikinti dar kartą. Jūs esat labai laimingi, kaip ir mes, dėl kad mes žinom Dievą, tai nuostabu. Kiekvieną kartą vežu gitarą, o groju su šita, todėl kad ta akustinė nieko nesigirdė, o su šita nemoku, 12 stygė, neusispaudžia, bet svarbiausia žodžiai. Ir tai kas čia, viskas jums persikada. Būkit palaiminti, Dievas jūs taip pat labai myli. Kiesmės beveik visos lyrinės, bet ne todėl, kad man liūdna iš tikrųjų. O todėl, kad linksma ir žodžiai taip pasako. Ieškokit Dievo, ieškokit belskį, kol nevėlų. Ilgiau nedelsi, jūs naktį dieną, savo kiekvieną, ieškokit Dievo, jo reikia sielai. Jūs naktį dieną, savo kiekvieną, ieškokit Dievo. Yeah.
palaimos bus jums aruoda, kaip tai ieškoti, kaip ieškoti duonos. Ieškokit Dievo, ieškokit melskį, o ne vėlų dar ilgiau nedelsti. Jūs naktį dieną savo kiekvieną ieškokit Dievo, jo reikia skirti. Jūs naktį dieną savo kiekvieną ieškokit Dievo, jo reikia sielai. Amen. Garbė Dievui. Su įvairiom praeitim, yra su šviesiom praeitim, yra su netokiom šviesiom praeitim, įvairių vyrų ir daug šviečiančių veidų, kaip sakiau, nežinau net kurį kviesti dabar šviečiančių veidų. Norėčiau dar pasinaudoti antro skyriaus vyru vienu, kuris lanko antro skyrių, tai Ruslana. Jo, vienas gal Ruslanas čia yra, daugiau net nežinau. Ateik, Ruslana, paliūdik savo gyvenimo patirtį. Kaip tu susitikai su Viešpačiu? Labas vakaras, Vytukai. Nu, tu mane vis laikas stebini. Nu, kad pradėsiu trumpai. Mano vardas Ruslanas, jo, man patinka liudyti. Dievo darbus mano gyvenimą per 2 metus. Man yra 42 metai, aš anksčiau buvau priklausomas nuo narkotinių medžiagų. Darydavau nusikaltimus nuo 17 metų, lysdavau į visokius, nesusipratimus, jo, lysdavau, gal taip galima pasakyti, ten kur nelėsdavau, jo. Tai va, tai ir nepersiniausiai aš įtikėjau, čia buvau 2 metai atgal. Ir atvažiavau į reabilitacijos centrą Naujas gyvenimas, kuris vadovauja Marius Balčiūnas. Aš atvažiavau į tą reabilitacijos centrą, kaip ir reabilitacijos centrą. Aš negalvau, kad jis ten krikščioniškas, kad ten reikia melstis, kad ten reikia viską daryti. Praėjo kažkoks laiko tarpas, nu, viskas man patiko. Mano įsivaizdavimas buvo toksai kaip ligoninė arba bendrabutis, čia viena palata, kita iš kitos pusės ir taip. Galvoju, kiek ten jis to aukštų toje reabilitacijoje. Bet atvažiavau, mano Lukiškė kažkur tai įsisklaidė. Žiūriu, vienas namas, 2 aukštų, senas, padarytas ten remontas viduje ir daug jaunimo. Tada buvo tik tai vyrų reabilitacijos centras, dabar ir moterų yra tenais kartu. Tai, kada mano priėmimą darė, tenais, tu sako, tu žinai, kad čia tau reikia melstis, reikės melstis, skaityti šventą raštą. O aš toksai, nu gerai. Nu, davė man vieną globotinį, toksai Narutis, fainas ir yra jisai. Jisai taip nuveda man iš šono, sako, tu papuolį. Sako, kas, kodėl ko čia? Palauk, sako, pamatysi, kas ir te bus. Nu, aš sakau, nu, pasižiūrėsiu, bet kas svarbiausiai, kai priejo prie manęs visas šitas, kad aš atvažiavau į reabilitacijos centrą. Aš sėdėjau Alytaus pataisos namuose, 3 metus nevartojau, buvau įsilaisvinęs nuo šito narkotiko, bet išėjau ir norėjau kažkaip tai greitai pinigų užsidirbti ir vėl pradėjau lysti į nusikaltimus. Bet mano
greitai man ten jis viskas sutvarkė su manim, pasodino, bet pasodino Vokietijoje. Ir Dievas pradėjo veikti jau tenais Vokietijoje. Nes vieno sesuo Marlen tokia, ar jinai, aišku, rusiškai nieko nesupranta, kaip ir aš vokiškai, tik tai sprechen Sie Deutsch, viskas aišku, nusipratau. Ir nuo tenais pradėjo veikti viešpatis. Nu, kada deportacija įvyko, dabar aš negaliu į Vokietiją įžengti, nes pas man yra deportacija, 5 metai. Ir aš grįžau ir aš nesuprantu, kaip įvyko, kad aš vėl pasukau į tą blogą pusę, pradėjau vėl vartoti. Ir pradėjau vartoti 3 mėnesius taip, kad aš viską išnešiu iš namų, ką įmanoma išnešti. Viską. Aš gal ką su manim darosi, nieko nesuprantu. Vodė, aš geras vyras, nu. Ir kad aš pakliuvau, buvau stotyje prie manęs Marijos ir sako, Ruslanai, klausyk, tu nenori pakeisti savo gyvenimo būdo? Savo gyvenimo. Aš sakau, tai iš ko aš noriu, kas čia nenorėtų? Tiesiog atvažiuok pas mūsų reabilitacijos centrą. Bet jisai pasakė turbūt, kad ten jis yra krikščioniškas centras. Bet mano ausis neišgirdo šito. Tiesiog, gerai, pas mane čia yra 50 parų, aš atsilaisinsiu fiziškai ir pas tave atvažiuosiu psichologiškai tvarkytis. Ir aš kaip atvažiavau psichologiškai tvarkytis, Dievas prisilietė prie manęs. Ir jis nesivaizduoja, kad jis pradėjo veikti. Per 2 metus aš įtikėjau. Tenais kolektyvas pradėjo melti, ką tenais iš ryto pradėjo melti, man patiko šlovinimas. Man patinka, nu, dainuoja, garbina. O sakau, wow, tai kas čia tokio blogo? Nu, aišku, ten, kai pradėjo kalbom melti, tai man kažkaip tai keista. Ir galvoju, nu mėnesis, viskas, daugiau, aš šiandien nebūsiu tam reabilitacijos centre. Aš pratarnavau tam reabilitacijos centre 1,5 metų. Aš šiandien likau kaip tarnautojas, bet Dievas darė tuos stebuklus tenais ir fantastiškai. Ir pas mane per tos nusikaltimus mano mama prarado būtą. Nu, reikėjo mokėti tenais teisėjom korumpuotėm, nepasodintų, dar kažką. Ir nesuprantama, kaip įvyko, prarado būtą. Ir aš kaip pradėjau melstis, ten jis buvo toks dalykas kaip poreikiai. Aš galvoju, kad čia melčias, nieko nesuprantu, poreikiai už poreikiai. Ir aš galvoju, viduje taip, sakau, pas mane labai yra poreikis, labai stiprus poreikis, tai kad mano mama turėtų savo būtą. Kažkokį tai pastogį, kad jinai galėtų gyventi kažkur tai namojam būti. Ir meldėmės. Meldėmės 3 mėnesius. Ir žinot, man patiko mūsų broliaus palaiminto Ježiko tas palyginimas 3 mėnesiai. Kaip bandomasis laikotarpis, kaip ateini į darbą ir duoda tau bandomą laikotarpį. Per tuos 3 mėnesius žiūri, kaip tu ten savi, labai šitas patiko, ačiū Ježikai, čia labai geras apriškimas. Ir aš tada supratau, kad per tuos 3 mėnesius mes pradėjome melstis ir atėjo atsakymas, įsivaizduojat, iš Krasnojarsko. Atvažiavo pastorius Sergejus Inokosovas. Ir tenais buvo tarnavimas tėvam ir jisai gavo pranašystę. Taip, žmogus turi taip apsirengęs būti maždaug tiek amžiaus, turi ten 2 vaikus, problemas su nekilnojimu turtu. Ir jisai pamatė ant mano tėvų. Įsivaizduoju. Čia vyko kažkur tai apie 12 valandą vakaro, man skambina mano brolis Kristė, jis sako, Ruslanai, atsakymą sunau. Kažkur tai iškris nuėjus. Jis sako, jūsų visos tos, ką jūs prašėte, Dievas sulyginus. Viskas bus, viskas. Aš jūs nesivaizduojat, kokia buvo tokia, prisipildžiau pas ir galvoju, wow, visio. Jeigu Dievas pasakė, reiškia, taip ir bus. Nes kitaip neįmanoma. Ir po mėnesio aš vežu į Klaipėdą, jinai gavo bendrabučio tipo 1 kambarį. Ačiū Dievui. Tai kas prie to. Čia viskas vyko reabilitacijos centre per tuos 1,5 metų.
buvo įtinės, ekleziastai statė. Eklezija, įtinė krikščioniškas, ten liūdimai buvo, atvažiavo pastoriai. Čia liūdimas išgydymo. Atvažiavo pastoriai, pradėjo liūdyti, šlovinti viešpatį. Ir sako, kas nori, kad aš ateičiau, kad mes pasimelstume už išgyjimą. Ir aš nuo 96 metų, kur aš nebebūdavau, pas mane buvo cagibatytas. Kur nenueini, nu, visą laiką kaip atvažiuoji į tą, nu, nepalaimę, nu, į kalėjimą. Nežinau, kaip pasakyti, gal palaimintą vietą, nes narkomanus dažniausiai saugydavo kalėjimas. Jis, nu, patraukdavo nuo mirties, nes laisvėje čia buvo kaip įsigelbėjimas. Ir ten visą laiką rodytavo mano kraujo, kad yra jis. Ir ačiū Dievui, įvyko stebuklas. Aš susipažinau, ėjau į maldą vieną kartą. Meldžiausi už bažnyčias ir sakau, viešpatie, duok man žmoną, kad jinai būtų krikščionė, kad tikėtų viešpatie. Man reikia. Ir Dievas atsakė, irgi po kažkokio tai laiko, va, mano žmona Birutė. Mes jau vedė pusę metų, gyvenom kartu ir viskas super. Tai va, ir kada aš atėjau kalbėti su jos tėvais, aš jam papasakau, kad aš sėdėjęs, kad aš turėjau daug problemų, kad aš buvau narkomanas, aš buvau priklausomas 20 metų. Ir sakau, pas mane tenais cagipatito žyvo, tai aš neturiu, nu, nes kraujas nerodė šyvo. Ir jis kaip daktaras sako, Ruslanai, tau reikia pasitikrinti. Sako, nu, aš jam liūdėjau, kad pastoriai už mane meldėsi. Ir kada pastoriai iš Lenkijos meldėsi, jie pridėjo rankas. Pridėjo rankas prie šitos vietos. Ir aš, aišku, lenkiškai ten daug ko nesupratau, bet supratau, kad Jėzusą, paėmė Jėzusą, man šitai ir užteko. Ir aš pradėjau jausti kaip šiluma. Man iš tėvo vietoje pradėjo eiti. Kau, wow, kažkas tai vyksta, pas nesuprantu kas, bet kažkas tai vyksta, sakau. Ir jis klausė, klausyk, kas, tu jauti ką nors? Sakau, čia šiluma vyksta kažkokia, tai nesuprantu pas. Bet ir oras buvo šiltas, suprantat? Bet čia kar, toks, nu, aplamai. Ach, ne, stop, žiūrėt, čia, koj tu tai? Pradėjo, sako, jie šiai pamolimsi ir bandys dobžę. Pasimeldė ir viskas. Ir vat, kada mes išnekėjom su tėvais, aš atvažiavau į kliniką, vis dėlto aš nutarėjau pasitikrinti dėl Birutės tėčio. Įsipaėmė visus tos analizus ir kažkaip tai mes rengiausi į bažnyčią, nes vastelę lankau, šlomė, viskas. Ir jis man skambė. Sako, Ruslanai, dėl tavo tyrimo. Nu, taip. Nu ką, noriu pasveikinti tave. Žymo to neturi. Šlovė viešpačiu. Ir sakai, pati to viruso pas tave irgi nėra. Aš paprasčiausiai tą momentą, aš nežinau, kas pas mane viduj pasidarė. Aš supratau, kad jisai turi planą. Ir kad aš va čia stoviu, čia Dievo malonė. Nes per savo gyvenimą, ką aš padariau, aš įsivaizduoju, kiek žmonių yra prakeikiama. Per tuos visus savo blogus darbus, kiek aš pridirbęs. Prakeikimas jisai nuėmė, nes aš įtikėjau į viešpatį, jisai mano gyvenime yra. Ir aš dabar einu tuo šviesa. Aišku, charakterį dar nu reikia šlifuoti. Aš su šito sutikiu. Ir po to, kada aš pradėjau raštą skaityti, aš supratau, kodėl aš dariau tuos blogus dalykus tuos 3 mėnesius. Nes narkotikų dvasia, jinai buvo išėjusi, bet buvo tuštuma. Aš negalėjau, aš nepildžiau ją nieko. Ir po to, kad aš pradėjau skaityti, sako, jeigu tu nepripildysi viso to Dievo, aš atsivesiu dar 7 blogesnius už mane kartu. Ir aš tada pamatau, tai vat, aš jums galiu pasakyti, kad aš labai džiaugiuosi, man sako,
Aš niekados gyvenime negalėjau pagalvoti, kad mano gyvenimas pasikeitė. Jūs visi žinote. Kada buvo pasaulyje 19 metų, aš pradėjau vartoti narkotines medžiagas, aš tik tai žinojau, kad mano gyvenimas tai narkotikai ir nusikaltimai. Aš negalvojau, kad mano gyvenimas gali pasikeisti. Bet kada aš sutikau, kad Dievas atėjo į mano gyvenimą, jisai pasakė, tu esi nebūsi jo. Kuris buvai, tu jau nebūsi, nes aš to padėsiu. Ir aš priėmiau jį ir jisai man padeda. Aišku, tas charakteris, aš atkašys, aš savo taip greužiu dėl to, kad nu, tas visą tu ištame, parazitas, ištame. Bet vis tiek aš kovoju ir aš žinau, kad jisai visai, kas su manim, taip ir su jumis. Kad Jėzus yra jisai mano gelbėtas. Nes aš kiek kreipiausiu ten visokias konės, dar kažką, ten, nu, čia jis neįmanoma, misija, neįmanoma. Esu Dievu, viskas įmanoma. Ir šlovė viešpačiu, visą laiką aš šlovinsiu ir liūdysiu, kad Dievas yra gyvas ir jisai keičia gyvenimus. Šlovė viešpačiu. Dėkui,